Po to, kai šlapiai plėšikai nesėkmingai bandė pavogti kelių tupiklę per kalėdas, jų darbą po Velykų pabaigti pasiryžo plėšikas Australopitekas. Alio? Gerai. Už. Davai. Čia yra paštininkas Suzukas ir 10 metų nešioja laiškus, tačiau vis nepraranda vilties padaryti kažką didvyriško. Prieš 13 valandų. Get shit on! Get shit on! Prieš 8 valandas. Dabar. Tuo metu. Ei tu, išgelbėk mane, aš įstrigau savo namuose. Imk raktus nuo namo. Skal tu nori? Alio?